Sveiki, mėlyjei! Šiame video norėčiau grįžti prie pagrindų ir parodyti jums, kaip tobulai pasidažyti lūpas. Na ir šiam reikalui aš čia turiu visą galybę naujų Art Deco Perfect Color Lipstick atspalvių ir taip pat drauge vandeniui atsparių pieštukų, kurių pagalba jūsų lūpos atrodys nepriekaištingos. Na, o pirmoji spalva, kurią aš noriu panaudoti, yra labai šviesi. Ir ji man atrodo gražiausiai be jokio pieštuko. Na tai įspūdis apie dažus iš pirmo žvilgsnio, kad jie yra labai kremiški, gerai padengia ir tikrai nesausina lūpų. Beje, jų ir aprašymas teigia, kad juose yra vitamino E, kas tikrai padės ne tik jūsų lūpom gražiai atrodyti, bet ir išlikti sveikom. O toliau nusivalau šią spalvą ir imu truputėlį intensyvesnę, kad geriau matytumėt, kaipgi tuo lūpų pieštuku padaryti kontūrą, kad lūpos atrodytų nepriekaištingai. Na ir pradėti lūpas dažyti pieštuku, jų kontūrą vesti reikėtų nuo šio įdubimo. Ir visų pirma tokią varaidytę nusipiešti. Tik tai darykite tai pagal savo lūpų kontūrą, neišpieškite jų per daug aukštai. Mes galime šiek tiek tobulumo lūpom ir putlumo suteikti vos išeinant už kontūro, bet tikrai ne aplinkui lūpas, nes tai tikrai matosi, tai gali būti skirta fotosesijom, bet nerealiam gyvenimui. Tai taip. Tuomet nuspręskite, ar norite savo lūpų labiau trikampių ar užapvalintų. Tuomet pasidarykite tą patį apačioje tokį. Na, lyg tai tos lūpos būtų tokios mažutės, kad susivestų į ratuką. Štai taip. O dabar jau pravėrus burną, iš kampučio brėžkite liniją taip, kad sujungtumėt su viršūnėlio ir taip pat padarykite ir apačioje. Taip, sekant mano lūpų kontūrą, jų nedidinant, pavyko nusibrėžti puikią formą, todėl kad brėžiant iš apačios į viršų, natūraliai ranka truputėlį taip linksta ir atvirkščiai negu brėžiant nuo viršaus į apačią ir nesigauna tų štai tokių lūpų, o gaunas jos truputėlį apvalesnės. Na tai darbas pieštukų baigtas, imu lūpdažį ir tiesiai iš jo padengiu visas likusias lūpas. Na štai, tokia paprastutė pamokėlė, bet tikrai labai naudinga. O dabar keliauju prie visų kitų spalvų, kad jas pamatytumėte ir išsirinktumėte savo tinkamiausią.
ypatingai su tokiais ryškiais lūpdažiais visada galite padažę jau pilnai dar kartą su pieštuku praeiti kontūrą ir sutolyginti. Taip pat, jeigu jūsų lūpos irgi kaip ir mano šiek tiek nėra simetriškos, nesistenkite labai labai idealiai jų išpiešti, todėl kad geriau sekti natūralią liniją, negu užpiešti tą, tarkim, mažesnę lūpos pusę jau visai ant ūsų. Tai tiesiog truputėlį suvienodinkit, bet nesistenkit per daug to padaryti. Jeigu jūsų pieštukas yra šiek tiek tamsesnis, neidealiai atitinkantis lūpdažio spalvą, tuomet nepalikite pabrėžę tik tai kontūro, įveskite šiek tiek pieštuko ir į lūpos vidų. Kartais, kai nerandate tinkamo pieštuko ir norite išlaikyti idealiai tokią pačią lūpdažio spalvą, tai žinoma dažykitės be pieštuko, bet laikykitės to pačio principo. Jei spalva pieštuko puikiai tinka prie lūpdažio, kad ilgiau jis išsilaikytų, galite padengti net ir visas pilnai lūpas pieštuku. Na štai ir visas. Nors ir lūpos šiek tiek pavargo nuo valymo ir dažymo, tačiau džiaugiuosi galėjusi jums parodyti visas spalvas, o dabar jūsų darbas išsirinkti sau patinkančią.